good game. Good game for us. At the moment, Juventus is in very good shape. Very good team with 10 players. They have size, they have shooters, they have great point guards. So it was a very dangerous game for us. And with that game, with that win, now we, how to say, we are closer to make our goals, to be on second place. Juventus yra labai gera komanda, turinti puikių aukštaūgių, snaiperių, gerus žaidėjus, 10 žaidėjų rotaciją. Šios rungtynės mums buvo pavojingos, kaip sakant, bet sugebėjome jas laimėti ir priartėti prie savo tikslo, tai yra įtvirtinti antrąją vietą reguliariajame sezone. Coach, 17 steals at this game. How could you comment that score? Great energy. So I can just say that I'm very satisfied with first of all with our guards. They make pressure the ball. They make pressure on the ball. We play very good defense in pick and roll situation. And of course that if you make 17 steals, that means that you play with 100% of energy and focus. Klausimas buvo apie 17 perimtų kamuolių, tai yra LKL naujas rekordas. Treneris sako, tai rodo mūsų atsidavimą gynyboje. Gynėjai puikiai presingavo žmogų, kuris turi kamuolį, puikiai gynėsi 2-2 situacijose. 17 kamuolių rodo, kad žaidėme 100%. Coach, you almost locked Vaidas Kariniauskas today. Was it a result of very good preparation or something? Okay, Vaidas is one of the best point guard in the league. I know him. He was here, and for sure one of our goals in the game to make pressure on him and stop him. Not with the points. He is one of the main creator of them, and somehow we should get him out of the game. Klausimas buvo apie Vaido Kariniauskų sustabdymą. Treneris sako, kad puikiai žino šis žaidėjas, vienas geriausių lygoje. Buvo akcentas tai, kad reikia jį sustabdyti, neleisti jam ne tik rinkti taškus, bet ir kurti kitiem. Ir kažkaip taip pavyko padaryti. Coach, I saw you celebrating all the time with your players handshaking, shouting after good moments. Your bench also was very emotional, the best word, I guess. So. What did you talk to your players before this game? What was the speech? Or maybe did you eat something? No, nothing special. It's not about speech before the game. It's about how we practice, how we trust each other. I trust them. They trust to coaching staff. And but okay, now if everything is good, everything is good. But we will see how we react when something goes wrong. Klausimas buvo apie emocijas. Treneris sako, kad tai nebuvo kažkaip ypatinga kalba prieš rungtynės. Tai yra darbas treniruotėse, pasitikėjimas vieni kitais ir žaidėjai pasitikė treneriu, trenerių štabu, sako, gerai, kai yra reakcija, kai viskas sekasi, pažiūrėsim, kaip žaidėjai reaguos, kai ne viskas vyks taip, kaip reikia. Thank you. Labai daug emocijų treneriai buvo šitose rungtynėse. Atrodė, abi komandos prieš rungtynės tokios užsidegusios, užsivedusios, bet tarsi Lietkabelis buvo dar didesnis užsivedimo ir energijos žvėris. Tai labai gerai. Gera komanda, Lietkabelis, man patinka ta pati jų energija, tokią mes ir turim, ir mes ją tokią pačią turim nešim, mes neturim problemų su šito dalyku. Tai taip, geros pamokos šiandieną, taip sakykime, na jie to, mes žinom, kad tas bus fiziškumas, mes žinom, kad jie grėbs, daug bus nešvarių dalykų, stumimų ir viso kito. Mes atsakėm, kol atsakinėjom, viskas buvo gerai, nu ten... Paskui ten aš nieko neturiu, patys pralaimėjom tikrai, 26 klaidos čia nepateisinamas dalykas. Tokio, sakykime, įtampos rungtynėse, kur tikrai visi žinom, dėl ko žaidžiam, dėl antrosios vietos. Tokios galimybės, bet nu, mes tiesiog atidavėm jiem į rankas ir jie nubėgo, sumetė mum taškus. Bet, nu, ten kada buvo taškas į tašką, aš atsimenu Gecevičius, kur pasigavo labai gerai polime žmogų. Ir prasidėjo. Techninę pražangą gavau už... Pasižiūrėkite užtvaras. Tai, nu, va, tie dalykai mane vis stebina.
gerbiu labai jų darbą, sunkus jų darbas, teisingai, bet nu negalima šitai pamesti rungtynių. Nu negalima, kada taškas į tašką vyksta, pamesti šitai rungtynių. Tai kažkaip man taip gaila tiesiog, nes norėjosi išsiaiškinti rimčiau be šitų įtakų, sakykime. Nes čia vat vienas, du dalykai, kada žaidžia Žalgiris Rytas ar galbūt. Aš nenoriu sakyti, kad mes jau čia labai verti Panevėžio. Jo, tai stipri gera komanda, užsigrūdino Europos taurėje ir visur kitur. Geras darbas, geras trenerio darbas tikrai ir visa kita, bet nu mes nežaidžiam su savo, sakykime, šalono komanda, kur ten tokie dalykai galbūt mažiau gali įtakoti. Tai man truputį dėl to gaila, bet šiaip aišku, mes pralaimėjom patys rungtynės, čia jokių nėra ieškojimo kaltų, tai išmėtėm tiesiog kamuolius. Plius pataikymas. Baudos, nu kur ten, 10 baudų prabangai yra pramesti. Arba lygiai taip pat tritašką nepataikėm. Ten buvo 3-4 metimai, kur užsibrėž gali linę ir mes tą tritaškį su laiku, bet nu, va taip. Ten iš tikrųjų tos trys techninės antro kėlinio pabaigoje buvo gana svarbus momentas ir psichologiškai turbūt taip, dėjo per galvą, bet nulaužia, mano gal klausimas yra... Nulužo rungtynės. Jo, mano taip. Klausimas gal yra, ar tos trys techninės yra medžiaga jums kaip vyriausiam treneriui, kad na, va, dar ir su šitu reikia turbūt dirbti, kad komanda žinotų ką ir kada ir kokiu momentu reikia ar nereikia sakyti. Ne, bet klausykit, nu, tai tau kalai šalkūnės. Tau kalai šalkūnės, tai žmogus tiesiog sako bauda, bomijam techniniai iš karto. Nu, aš manau, vėlgi tokia šiokia tokia tendencija ateina, aš nenoriu dabar, kaip sako, dabar lengviausia yra įspėti, iškarduoti techninę, tai nori, kad mes robotukų armija būtų. Sutinko, žaidėjams visada sakau, čia ne jūsų darbas, ne jūsų reikalas, aš matau iš šono, kur teisėjai suklysta, jam sakau, aiškinu, kalbam su jais, bet nu klausykit, come on. Mes žmonės, mes nesam robotukų armija, taip kad nereikia iš mūsų daryti tokių irgi, nu, kažkokių tai ramių veidų, sėdinčių, tai, nu, klausykit, čia yra emocija, darbas, o kaip jūs sakėt, komandos užsivedusios abidvi ir kada šitie dalykai vyksta, nu, didžiulį pranašumą suteikia priešininkai. Nu, trys techninės, trys taškai, plus kamuoliai, visa kita, tiesiog, bet ne todėl mes, kaip iš dalies tuo momentu buvo nulaužti, nes nu, kai 10 taškų 11 paveda komanda, tai nu, nėra taip paprasta paskui žaisti. Ne, su Lietkabeliu žaidžiam, vėl pasikartoju, su gera komanda. Bet taip, vis dėlto nepasidarėm ir savų darbų, iš tikro. Jeigu šiaip žaidimų pačių mes, ne. Netiko galbūt ir aš padariau klaidų, netiko ta strategija gynybinė, iš tikro, kaip pasižiūrėjau, bandžiau ir truputį biškį vienaip kitaip, bet liktai buvom sugrįžę iki 5 taškų iš to 16, bet jo. Kaip sakant, bendrai laimim. Vaidas Kariniauskas sužaidė kol kas prasčiausias rungtynes jūsų komandoje. Kiek tam gerai buvo pasiruošęs Lietkabelis, ar vis dėlto pats Vaidas Kariniauskas vis dar turi tokį... Ne kompleksą, bet gal kažkokį minimalų suirzimą žaisti prieš Lietkabelį, kuris jiems trukdo dėl tos visos praeities. Matot, nu kaip čia pasakyti, nei jis ten tokio pikčio turi, nei ten asmeniškai, nei aš ten prieš Lietkabelį niek šiandien neturim, bet nežinau net kaip pasakyti, nu Vaidas galbūt jo prastesnės rungtynės buvo, bet aš nesakau, Vaidas jis prastas sužaidė rungtynės, jis ten kiek galėjo kovojo, stengiasi, bet jo gal ten tie tokie dalykai irgi išmušė, ten tie visi treštokai tokie kažkaip tai... Buvo? Daug buvo šiandien rungtynėse, daug. Analisas rovėsi, nu būčiau žaidėjęs, būčiau pamokęs aš jį, bet nu, kaip treneris aš sakau, klausyk senuk, nu, nusiramink, tu žaidži žaidimą, ką tu čia dabar. Tai va, tai daug buvo tos kalbos ir vėlgi nebuvo sukontroliuota iš mūsų pusės, nes nu, ten kita vertus galima buvo visko pamatyti šiandien rungtynėse, nes tikrai buvo daug kontakto ir nešvaraus negero, kuris buvo leidžiamas. Apie šitas rungtynės, aišku, dar būtų ką kalbėti, bet laikas neberybės, aš dar noriu jūsų paklausti, ar šitose rungtynėse buvo jau kažkiek ruošiamasi tam šeštadienį, kuris taip kausto čia visų Lietuvos krepšinio žiūrovų dėmesį ir rungtynėms su Rytu. Man malonu, kad kausto tą dėmesį apskritai, nes nu, tai favoritas aiškus Rytas, taip mes žaidėm, sužaidėm geras rungtynės, gerai mūšėmėms,
geriau negu gal net šiandien, sakyčiau. Nes momentais tai šiandien tiesiog tokie pakartojimai kamuolių, ten buvo, nu, pas mus tokių, mes tokių problemų neturėjom su rytu. Sakykim, koncentracijos tokos iš kai kurių žaidėjų, arba to greičio tokio, kur šiandien, nu, tokių, aš nežinau, atrodo, tu ten cepelinų užsivalgė, kai kas buvo. Tai tikrai tie greičiai buvo netinkami, sakykim, prie tokių rungtynių arba prie tokio fiziškumo ar gal ir pakankamai tokios svarbos. Tai kažkas taip, nu, žaidė tokių kaip greičių, kuris tinka, nežinau, kur žaisti. Bet tik ne LKL ir nesu Panevėžio. Užmetant akį į tą šeštadienį, kadangi daugiau nebepasikalbėsim su jumis prieš tas rungtynės, rytas turi problemų su psichologija, daug apie tai šnekama, dabar dar komandą paliko ir Morisas Ndūras, šiandien tai pranešta. Nežinau. Kiek jums tai gera naujiena? Nežinau, aš vėlgi koncentruojuosi į savo komandą. Man dabar visiškai neįdomu, kas ten ryte vyksta, kaip ir kas. Man svarbiausia savo komandą nuteikti tokiom svarbos rungtynėm, kaip mes žaidėm play-off'e, sakykim, su rytu. Man svarbiausia taip atrodyti, o ne taip kaip šiandien. Taip, galbūt kažkas truputėlį kažkur šiek tiek pagalvojo, žino, tai reguliaraus sezono rungtynės, dar du kartus su Panevėžiu žaisim. Galbūt kažkas truputėlį ir pagalvojo kažkur pasąmonėje ir apie tas rungtynės, kurios ateis, tai kažkur tai, bet man tai yra svarbiau mano komanda ir aš tikiuosi, kad aš ją sutelksiu tom rungtynėm, o kaip ten bus, pamatysim. Po pirmų rungtynių su rytu mes irgi su jumis bendravom spaudos konferencijoje ir po tos spaudos konferencijos tiek jūs, tiek vėliau ir Martynas Gecevičius sulaukė nemažai kritikos dėl to, kad neva gal neetiškai kalbėjo apie varžovų, tai yra ryto žaidimą, analizuodamas, sakydamas kokios jų problemos. Ar jūs sutinkat su to, kad tai buvo neetiška? Žiūrėkit, dabar aš atsakysiu taip lakoniškai šitą situaciją, nes tai yra standartiniai tokie, maždaug kukliai būti ar dar kažkas. Aš paminėjau galbūt jų problemas, kurias jie turėjo, sakykim, tose rungtynėse, bet jokių būdų neturiu ten kažką tai prieš priešos ar prieš trenerį ar prie kažkurį žaidėją. Ir aš stengiuosi kitaip elgtis gyvenime, nes jeigu aš elgsiuosi taip pat kaip visi, tai Utenos Juventus bus 8 vietoje ar ten 7 pagal savo biudžetą. Taip pat stengiesi gyvenime kažkaip tai kitaip dėlioti tiek žaidimą krepšinį, tiek galbūt ir treštoką.